16-mečio vaiko klausimas. Jeigu būtumėt pasaulio valdovu, pasaulio vadovu, kokį vieną dalyką pasaulyje jūs labiausiai norėtumėt pakeisti? Kad nebūtų skurdo ir konfliktų. Jeigu būtumėt, na, ne pasaulio vadovu, bet kokiu nors pasaulio ekonomikos vadovu, ar ten TVF, ar pasaulio banko vadovu, kokią svarbiausią ekonominę problemą pasaulyje labiausiai norėtumėt išspręsti? Ekonominė problema. Ekonominė problema, tai be abejo, yra skurdas. Su to pasaulis vis dar nesusidoroja. Tai iš tikrųjų, jeigu būčiau, na, turėčiau galių pasaulyje, tai be jokios abejonės daugiau stengčiausi ekonominių laisvių diegti, kad žmonės galėtų sėkmingai kovoti su skurdu.